Eteryje veikia radio centras, yra 9 valandos 13, jau beveik 14 minučių ir po šaukinių girdėsite kolekciją. O prieš tai dar ir horoskopą, vis pamirštu. Skrimus galo? Rime. Jo. Bola. Praktiškai taip, dabar va ir šitą rime. Taip, dabar horoskopą varysiu. Specialiai susitikau padėti. Arnai, jis bus. Bombit! Parūkyti reikia cigaretę iš Arnai. Klausau jūs. Ką galima būtų skolinti cigaretę? Įamžinkite juostoje, šiandien teisybė. Radio centras dirba nuo sausio 31 dienos ir nuo sausio 31 dienos aš šelpiu savo vyro daktarių cigaretės. Prašau. Taip neturi būti.